Ne atâtea tăpchite să-și se dea, mă ajută. Acum, Sira. Dar ce ava, în salcotelă? O, căstean tăngălman? Căstean. Ce Kobe Buda? Kobe Buda, Kobyti, žiūrėk, kaip tau pasisekė, tau lova, mažutė. Aš susakiau ją. Tu užsakėjai. Wow! Wow! Nu, pažiūrėk, Kobyti, eik pažiūrėk tau, mažutė. Eik pažiūrėk. Oi, Kobi, kokia gera, žiūrėk, Kobyti. Eik, žiūrėk, Kobyti. Eik, mažutė, va. Jisai bijo, jisai bijo dabar jau, jam stresas, jis nesupras, jis nebespėjo. Bet kas čia vos going on čia, vieš patie kiek šiukšlių. Vau. Tai man dovanų nėra? Kaip čia yra? Ai, kaip jau, kad čia jau kažkaip negali būti. Nėra dovanų? Kaip čia dabar yra? Tai su mama negera buvo. Tai mamai niekai net nešė. O kas ten? Va. Šiukšlės? Pinigų. Va, tai jau čia man. Aš jau galvoju, ką man. Kas ten yra? Nu, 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 nu. Paskaityk, kas ten parašyta ant kortelės. Credit card. Kredito? Kokia ten? Kreditinė? Gal debitinė? Victoria's Secret. Vau, kaip gerai. Valio. Čia tam pinigų milijonai. Milijonai. Palauk, įdėk tu man pinigų. Palauk, įdėk į maišelį. Kur dar kortelė? Tai lėga tu įsiškiai. Palauk, Lėja, mažutė. Dar vieną. Vau. Lėja. Parodė. Milijonai. Valio. Tuo, nu, tai kas dar yra? Kur dar yra? Viskas. Ir žinai dar, Lėja, tada, kai tu matėjai spintui, aš tada ėjau pas senį prašyti dar ką jums dovanų ir senis sakė, biškį jam per brangų, sakė, liepia dar nupirkti mum vieną papildomai. Tai čia mes va su tėtuku jum nupirkom. Nes senis sakė, kad jam labai daug kainuoja viskas. Sako, ta jūs nusipirkit vieną dalyką. Tu jau ten jį matėjai. Dolvenčia tu tą, jo. Tai va, čia tėtuks nupirko tau. Nu. Trys dolvenčius dabar turi. Tai būtų, aha, ačiū. Dabar turėsi daug, daug daryti. Nu, tai kas dabar ta visą mes tvarkys? Tai jau kur tavo? Šopkins reikia daryti. Šopkins reikia daryti. Bateriją.